Pastangos apsisaugoti nuo problemų sukuria jų dar daugiau. Jei bandote kontroliuoti žmonės, įvykius, vietas, viską sudėlioti taip, kad jie jūsų netrikdytų, ima atrodyti, kad gyvenimas jums priešiškas. Jei nuolat mėginat viską suvaldyti, be paliovos grumėtis, gyvenimas tampa nuolatinė kova, o kiekviena diena vargina. Jūsų dienos tampa kupinos varžymosi, pavydo ir baimės. Jums ima atrodyti, kad bet kas ir bet kada gali jūsų erzinti. Nerimas jumise sukyla nuo menkiausios kitos žmogaus replikos ar veiksmo. Gyvenimas tampa grėsmingas, todėl imate dar labiau nerimauti. Jūsų galvoje ima skambėti nuolatiniai minčių dialogai. Bandote išsiaiškinti, kaip tam tikrus įvykius, arba mąstote, ką daryti, nes jie jau įvyko. Jūs kovojate su kūrinyje, todėl pati kūrinyje tampa blogiausių jūsų gyvenimo dalykų. Tačiau yra ir kita išeitis. Galite nuspręsti nebekovoti su gyvenimu, suprasti ir susitaikyti su tuo, kad jo nekontroliuojate. Gyvenimas nuolat keičiasi. Ir jei bandysite viską laikyti savo rankose, taip ir nepatirsite pilnatvės. Užuot mėgavęsi gyvenimu, imsite jo bijoti. Tačiau vos tik nuspręsite nebekovoti su gyvenimu, turėsite akis į akį susidurti su baime, dėl kurios ir įsivėlėte į tokią kovą. Laimei, galite nelaikyti šios baimės savyje. Įmanoma gyventi be baimės.